Sveiki, esu Šilutėje, mieste, kuris slepia ne vieną įdomią ir ne visiems girdėtą istoriją. Pavyzdžiui, ar žinojote, kad sąlyginai ne taip ir seniai šiame mieste negyveno net 10 žmonių? Tačiau dabar Šilutė klesti ir turistams turi pasiūlyti labai daug. Tiek ir istorinę miesto dalį, tiek ir išskirtinės gamtos kampelius. Apie viską, apie Šilutę jau šiame epizode. Atvykome į Šilutę ir su šiuo miestu šiandien mus yra pasiruošusi supažindinti vietos gidė Živilė Skirkevičinė. Sveiki, gyvi Živilė. Labą dieną. Tai pirmiausiai įvažiuokime apie pokalbį į Šilutę. Kuo išskirtinis yra šitas miestas? Na, šitas miestas yra išskirtinis tuo, kad yra vienintelis, nesugriautas ir išlikęs, na, prūsiškas, vokiškas miestas. Ir mes čia atvykę galime pamatyti, įsivaizduoti, kaip atrodė šitas kraštas iki antro pasaulinio karo, nes jeigu mes pažiūrėtumėm, Klaipėda per karą buvo visiškai sugriauta, toks pat likimas laukė Tilžės, o Šilutė taip jau lėmė, kad čia tokio fizinio karo nebuvo, frontas sustojo maždaug 20 km nuo Šilutės ir jinai liko tokia, kokia buvo. Tai po karių mes praradom porą istorinių pastatų, tai čia tokios jau atskiros istorijos, o šiaip miestas su savo istorinė struktūra, su savo tais senaisiais pastatais, na ir tai yra tikrai unikalu. Kas tokio unikaliausio yra? Ką pirmiausiai atvykęs turistas, jų užsiminėt, kad turit nemažai vis tik, ką pirmiausiai nori pamatyti? Mūsų kraštas visų pirma traukia gamta, tai yra Nemuno delta, kanalų, polderių sistemos, visi dalykai, bet Šilutės miestas taip pat turi savo žavesio. Aš taip tikrai labai myliu savo miestą ir tas išskirtinumas jo dar yra toksai, kad tai yra miestas, nežiūrint jo nedidelio mastelio. Reiškia, Lietuvoje taip jau gavosi, kad provincijos miestukai daugelis išaugo iš bažnytkaimių. Po truputėlį didėjo, nu ir natūraliai ta struktūra jų tokia formavosi. Mūsų miestas buvo suformuotas 20 amžiaus pačioj pradžioj, dvarininko Šuojaus iniciatyva, kaip miestas. Ir jis buvo statomas vienu ypu, su labai aiškiu planavimu. Ir va ta vakarietiška struktūra šitam nedideliam miesteliui va suteikia būtent, nu, miesto įvaizdį. Tai man atrodo, tai yra unikalu ir mes šilutiškiai tuo labai džiaugiamės. Kokios išskirtinės architektūros pavyzdžių galbūt turite, bažnyčios, dar kažkas? Taip, Šilutėj, na, turbūt išskirtiniausias dalykas, tai yra jau kaip ir simbolis Šilutės, tai evangelikų liuteronų bažnyčia. Jinai irgi turi savo tokią istoriją. Tai yra vienintelė bažnyčia neišniekinta sovietmečių. Aš kalbu apie visą Klaipėdos kraštą, reiškia lietuvišką mažosios Lietuvos dalį ir dabartinę Kaliningrado sritį, Karaliaučiaus kraštą. Visur bažnyčios buvo paverstos, kaip žinom, sandėliai, sporto salėm ar dar, na, o mūsų bažnyčia išliko. O kaip istoriškai taip susiklostė, kad vat, būtent jūsų bažnyčia išliko? Na, vat, matot, čia kaip ir su to sugriovimu, aš kaip sakau, reiškia, buvo toksai kaip ir apendiksas, čia jau pats kraštas. Ir, nežinau, tikinti žmonės sako, Dievas padėjo. O jeigu taip, tai aišku, planas buvo šitai bažnyčiai daryti arklides. Buvo jau sukalti gardai, jau atvežti arkliai, kad tose bažnyčiose būtų. Bet žmogus, kuris buvo siūstas čia iš Vilniaus, lietuvis jis buvo, aišku, komunistas, prižiūrėti jau naujos tvarkos. Labai, labai grubiai pasakė. Atėjo ir pasakė, arkliai bažnyčioje nešiks. Ir liepė juos išvesti. Tai buvo 1946 metai. Galim įsivaizduoti, kokia buvo rizika tam žmogui, arba kokia jis turėjo stiprų. Drąsus pareiškimas, iš tikrųjų. Taip, tai vat galim tiesiog. Na ir po to jau 47 metais raktai buvo atiduoti tikintiesiems ir bažnyčia faktiškai toliau funkcionavo jau kaip bažnyčia. Taigi maldos namai buvo neišniekinti. Ir šita bažnyčia yra išlikus unikali savo interjerų, išorė yra restauruota prieš keletą metų, bet interjeras išliko toksai, koksai buvo pašventintas 1926 metais. Bet įkurti interjerą yra pakviečiamas labai garsus Königsbergo tuometinio profesorius Richard Pfeiffer. Richardui Pfeiffer yra duodama visiška laisvė ir jis sukuria tą įstabų tą freską, kurioje pavaizduoja virš 100 asmenybių, kaip jisai sako,
žmonės, kurie darė garbę Dievui ir žmonijai. Kas man dar labai imponuoja, reiškia, per 20 amžių pasikeitė 4 valdžios. Nei vienas neuždažytas ir nei vienas nepripaišytas, kas irgi tokiose vietose yra ganėtinai reta. O Šilutės Švento Kryžiaus bažnyčia yra jau kitokia, aš kaip suprantu? Taip, Švento Kryžiaus bažnyčia yra katalikiška, jinai yra nepalyginamai mažesnė, jinai yra kita miesto gale. Kadangi istoriškai 500 metų kraštas pagrinde buvo evangeliškas, tai natūralu, reiškia, yra tikinčiųjų buvo visai kiti skaičiai. Tai mes turėjome 2 net evangeliškas bažnyčias, viena stovėjo viena miesto gale, bet jinai dėja sovietmečių buvo paversta linų fabrikų ir po to sudegė. Na ir šalia atsistojo jau Kryžiaus ta bažnyčia, kuri funkcionuoja iki šių dienų, bet jinai ir savo masteliu, ir savo, na, sakykime, tokia istorinė vertė yra nepalyginamai kuklesnė. Šiek tiek papasakokite apie Šilutės kalėjimą, kuris jau, aišku, dabar nebeveikiantis, tačiau irgi yra didžiulis paveldo palikimas. Kas ten šiuo metu yra ir šiek tiek išsiplėskime apie visą tą to statinio istoriją? Gerai, pradėsiu nuo šių dienų. Ten dabar yra turizmo ir verslo mokykla, ruošiami barmenai, kambarinės ir visi dalykai. Istoriškai tai vėlgi pats didžiausias kalėjimas mažoji Lietuvoje. Atrodo Klaipėda, šalia mūsų, didelis miestas. Tarp kitko, Šilutė ir Klaipėda visą laiką labai labai konkuravo. Klaipėda buvo suinteresuota, kad Šilutė nesivystytų labai sparčiai. Tai buvo susiję visų pirma su mokestiniais dalykais, su pinigais. Ir Šilutė kovojo už savo miesto teises, bet Klaipėda tam labai prieštaravo. Mes miesto teisės gaunam tik 1941 metais, faktiškai jau atėjus, reiškia, karo metu. Tai va, o kalėjimas didžiausias pastatomas čia. Pastatomas čia, nes visi puikiai vėlgi suprantam, nu, tai nėra toks prestižinis objektas, kurio nori miestas. Va, ir čia yra pastatomas visų pirma teismo rūmai, kalėjimas. 19 amžiaus pačioj pabaigoj. Pagrindinės bylos yra kokios? Vagystės ir kontrabanda. Smulkieji tokie, sakykime. Nu, nežinau, šitam kraštui buvo smulkieji, nežinant, kad šitas kraštas buvo paribio kraštas. Ir, sakykime, pragyvenimo lygis, kada žiūrėsim, koks laikmetis, čia visada buvo nepalyginamai aukštesnis, yra fiksuota ir 2 ir 2,5 karto, galite įsivaizduoti. Nu, kaip ir, sakykime, ta pati Lietuva, jeigu mes dabar žiūrėtumėm, ar ne, didžioji Lietuva ir mažoji Lietuva ir pragyvenimo lygis čia buvo nepalyginamas. Prekės buvo vakarietiškos, nežinau, audiniai, kavos, prieskoniai, aš jau nekalbu apie knygas, spaudos draudimo metais. Tai va, tai ta kontrabanda čia buvo aktyvi, tai buvo tikrai pragyvenimo šaltinis, neslėpkim daugeliu žmonių. Na, liūdniausia istorija jau buvo atėjus rusų okupacijai, kadangi visos patalpos buvo pritaikyto šitam, ten buvo kankinami politiniai kaliniai. Ir tikrai daugelis žmonių kalėjo šitam kalėjime, gana baisiom sąlygom. Ir kalėjimas buvo panaikintas tik tai po Stalino mirties 1956 metais. Tai galima sakyti, kad šio statinio baisiausi, tamsiausi metai buvo būtent sovietiniai okupacijai. Taip, būtent sovietiniai, nes jeigu žiūrėtumėm iki sovietų, tai žmonės kalėdavo ne ilgiau kaip 3 metus. Kadangi, nu, mato, tos bylos tokios buvo, sakykim, vat, ir. Tarp kitko, gal įdomu, 19 pabaigoje didžiausias bausmės gaudavo žmonės už prekybą druską. Nes keista, bet tuo metu tai buvo tokia prekė. O kodėl druska yra toks ypatingas? Nu, keista, bet taip, matomai, tai buvo strateginė prekė ar dar kažką, ir vat, šitie dalykai buvo labai tokie baudžiami. Na, o šiuo metu tai tikrai yra labai gražus ansamblis, reiškia, pilnai išsilaikęs, labai gražus toks neogotikinis kiemas. Šitam kieme filmuotas yra ne vienas filmas. Tarybiniais laikais rusai labai mėgo čia filmuoti vokiečių įvairius, reiškia, karinius filmus su atitinkamais vat, visais dalykais. Persikelkime į istorinę Šilutės miesto dalį. Senamiestį ar turi? Matot, kaip yra su to senamiesčiu. Kai manęs klausia, kur yra Šilutės centras. Tai jūs sakot kalėjimą. Ne, aš nesakau kalėjimas. Aš labai labai susimastau. Nes šiaip jau Šilutės centras turėtų būti senoji Turgaus aikštė. Bet paklauskit gatvėje Šilutiškių, tai jums nurodys pačias įvairiausias vietas. Nes Šilutė kaip jinai formuojasi.
510 metų atgal, čia yra dar visiškos pelkės, ir yra pastatoma pirma smuklė, kuri pavadinama Heidekrug, nes smuklės įkūrėjai yra vokiečiai. Į juos žiūrima keistai, galvoja, ką jie čia vykstose pelkėse. Bet jie žmonės labai išvalgus, jie pamato, reiškia, kad pasirodo čia miega labai daug žmonių, kodėl jiems nepadėti ir dar iš to nepadaryti verslą. O situacija yra tokia, kad nuo mūsų Klaipėda yra 50 km ir į kitą pusę Tilžė yra 50 km. Stambus prekybiniai centrai. Aišku, prieš 500 metų kelionė yra tik arklių. Tai vat jeigu žmogus gali nemiegojas ir parą būti ir daugiau, tai arklys pasirodo 50 km yra ta riba, kada jisai krenta negyvas. Ir baigėsi kūras arkliui. Taip, ir jam reikia pailsėti. Tai vat natūralu, kas tas 50 km apsprendė mūsų miesto gimimą, o po to ir klaipėdiečiai, ir Tilžė žmonės suprato, nu kam taip toli važinėti vieniam pas kitus, imam ir visi susitinkam Šilutėje. Todėl Šilutė susiformuoja pagal tą prekybinį traktą ilga kaip kirmelė, jeigu žiūrėtumėm nuo vieno krašto iki kito, tai yra beveik 4 km, susijungia 4 kaimai, na vat ir susiformuoja. Tai va dabar klausimas, kur yra Šilutės centras? Sunku pasakyti. Sako, šilutiškiai visada buvo prie pinigų žmonės, ar ne? Ir tas, aš žinau, kad atsispindi dvarų palikime, ką mes turime šitame fronte. Nu, nežinau, kiek jie čia buvo susijęs su pinigais. Taip, Šilutė buvo turtinga, nes, nu, jūs įsivaizduokit, reiškia, jeigu tuo metu Šilutė tarp 4-5 tūkstančių gyventojų gyveno, tai turgaus dieną dvigubai atvykdavo prekeivių. Vėlgi juos visus reikėdavo pamaitinti, pagirdyti, apnakvindinti, iš to tikrai buvo nemaži pinigai. Na, o jeigu žiūrėti dvarą, tai buvo tokia situacija, kada jau čia įsisteigė jau ta tokia rimta turgavietė. Pagal prūsiškus įstatymus buvo privalu steigti valstybinį dvarą. Ir šitas dvaras greitai įsteigiamas, bet kaip sakau, jisai buvo valstybinis, jį daug šimtmečių valdo tokia Ratkių šeima, bet tą dvarą nugyvena. Ir gaunas tokia situacija, reiškia, dvaras turi daug žemių, kurias prastai išnaudoja. O kaip žinia, dvaras turi būti, na, toks pavyzdinis ūkis visiems kitiems žmonėms. O miestiečiai, kurie užsiema prekybą, užsiema šitais verslais, turtėja, nori plėstis, nori statytis naujus viešbučius, restoranus ir visa kita. Ir Šilutės dvaras 19 amžiaus antroji pusė yra pardavinėjamas. Pardavinėjamas ir mūsų laimiai jį nusiperka labai garbingas žmogus Hugo Šuojus. Klaipėdietis, jis tuo metu Lebartuose turi dvarelį, bet jį labai suvilioja čia šitas kraštas, nes jis būdamas studentu, jisai studijavo gamtos mokslus, čia atlieka praktiką ir jau tada savo, na, tokiuose dienoraščiuose rašo, kad labai patiko šitas kraštas, žmonės, norėčiau susieti savo gyvenimą. Paties dvaro pastatų jisai nestato, juos tik tai prižiūri, dvaro neplečia, nes jis turi kitų reikalų. Atvykęs į Šilutę, miestą formuoja vat, būtent kaip miestą. Kaip aš sakiau, vat, tas vyksta formavimas. Jisai padovanoja 400 hektarų dvaro žemių miestui su sąlyga, kad čia bus formuojami, statomi visuomeninės paskirties statiniai. Vat ir kaip sakau, vat, tas statymas miesto vienu ūpu yra susijęs su Hugo Šuoju. O pats dvaras, aišku, kaip ir daugeliu dvarų, liūdnas likimas sovietmečių. Reikia pasakyti, kad Šilutė liko visiškai tuščia. 1944 metų spalio 16 dieną. Visam krašte buvo paskelbta masinė evakuacija. Suprato, kad karas pralaimėtas, kad ateina rusai ir kad reikia trauktis. Neapykanta buvo kurstoma begaliniai didelė. Reikia priminti, kad čia buvo labai daug vokiečių dėl to. Taip, tai buvo kraštas, kuriame turbūt pusė gyventojų buvo vokiečiai. O rusai nežiūrėjo ir į lietuvius kaip į lietuvius, nes tai buvo vokiškas kraštas ir jiems jokių nebuvo reiškia skirtumų. Kaip sakiau, ta neapykanta buvo kurstoma. Ir buvo liepta greitai pasiemat tik tai, ką panešat, neleido imti nei gyvulių, nei arklių, nei vežimų. Žmonės turėjo pasitraukti. Tai vat per vieną parą miestas ištuštėjo, čia lieka tik tai 7 žmonės. Ir visame mieste? Visame mieste. Kaip sakiau, karo nebuvo, sugriovimų nebuvo, gražuoliai namai, baldai, indai, naujieji atvykėliai net maistą rado ant stalo. Nes tiesiog, nu, įsivaizduokit, jums reikia per parą palikti namus,
Aišku, čia atskiros istorijos naujųjų atvykelių, jos pakankamai įdomios ir graudžios. Vieni labai džiaugiasi, nes atvažiavo, nu kaip, tu atvažiuoji, tu viską turi. Puiki buitis, nuostabus būtai, baldai, viskas yra, iš kitos pusės emocinis krūvis. Tu atvažiuoji, nu, truputėlį jautiesi kaip vagis. Andyko, taip, taip, reiškia, ne iš vieno žmogaus teko matyti, kad buvo skaudu, nes tu matai žmonių nuotraukas, tu matai jų prisiminimus. Nu, tu gyveni svetimuose namuose, ar ne? Tai va tas emocinis krūvis, bet po to miestas greitai užsigyveno ir visi šitie dalykai tokie gavosi. Sugrįžkime šiek tiek dar prie dvarų. Ten yra ir Vilkėno dvaras Šilutėje, ir Švėkšnos dvaras. Trumpai apie juos, nes iš tikrųjų, kiek yra tekę matyti, tai ten pamatyti ir išgirsti gyvai yra ką iš tikrųjų. Taip, visai netoli, bet jeigu žiūrint istoriškai toli, nes Šilutė yra mažoji Lietuva, o Švėkšna jau yra Žemaitija. Ir Švėkšna formuojasi kaip labai labai stiprus būtent katalikybės centras. Lietuvos didikai ir Lietuvos dvarininkai visom išgalėm norėjo rodyti, kad savo kultūra, supratimu, ūkininkavimu jie nenusileidžia vat, tai vokiškai kultūrai, kuri buvo čia. Na ir Švėkšna tikrai garsėja savo dvarais, kuriuos pastato grafai pliateriai. Vilkėno dvaras didžiausias buvo, labai galingas, jame vyko pagrindinis ūkininkavimas ir gyvenimas, dėja jisai yra gerokai apleistas šiuo metu. Na, bet pačiam Švėkšnos miestelį stovi Vila Genovefa, taip pat dar vienas dvaro ansamblis, kuris puikiai išsilaikė ir sovietmečių, ten buvo kultūros namai, todėl jie buvo prižiūrimi. Tikrai labai graži klasicistinio stiliaus vila su nuostabiu parku, skulptūromis. Na ir aišku, Švėkšna, kas be ko, tai yra didinga bažnyčia. Neogotikinė bažnyčia, turbūt reikšmingiausia ir didžiausia to laikmečio bažnyčia Lietuvoj. Ir kaip sakiau, jinai buvo būtent akcentuota čia kaip tokia paribio bažnyčia. Bažnyčia pastatyta 1905 metais. Vėlgi stebuklų nebuvo, aišku, architektas buvo švedas, nors jis jau čia gyveno daug metų, rezidavo Liepojoj, tas pats architektas projektuoja Palangos bažnyčią, Ramygalos bažnyčią, kas keliauja po Lietuvą, labai panašus stilius. Bet švėkšniškiai labai stipriai įsijungia į bažnyčios statymo talką, aišku, grafas pliateris inicijuoja, duoda daug medžiagų, medienos, plytų ir visa kita, na ir, kaip sakiau, bažnyčia yra pastatoma. Kad grafai galėtų tiesiogiai vaikščioti į bažnyčią, ne per pagrindinės duris, kur vaikšto jau visi miestelio gyventojai, yra nutesiamas unikalus arkinis viadukas, kuris jungia dvarą ir vieną iš bažnyčių koplyčių. Tiesiog na, sekmadienį, ponai, kaip eidavo į bažnyčią, jie tiesiogiai per tą tiltelį praeidavo ir galėdavo papulti bažnyčią, kurios interjeras taip pat unikalus, Švėkšnos bažnyčiai net 8 altoriai. Keliaukime šiek tiek šalimiau nuo pačios Šilutės prie gamtos objektų. Ko gero, pirmiausia apie tai kalbant reikėtų prisiminti ir Ventę, ar ne, kur iš tikrųjų yra na, reto grožio gamta. Taip, Ventės ragas tai yra tokia paukščio autostrada, jeigu galėtume sakyti. Kaip Vilnius, Kaunas, taip, Lietuvoje. Taip, taip. Niekas negali tiksliai paaiškinti, kodėl taip gaunasi, bet per šitą iškišulį pavasarį ir rudenį pramigruoja didžiausia dalis paukščių. Tiesiog gal oro srovės, kuršių nerija mus dengianti, suformuoja tokį vėjo srautą ar dar kažką, kad čia tikrai. Reiškia, buvo pastebėta, kad yra na, milžiniški kiekiai. Ir 20 amžiaus pradžioj toksai Pozingis įsteigė čia paukščių žiedavimo stotį. Na, o po to jau Tadas Ivanauskas padeda tą mokslinį pagrindą, galima sakyti. Ir iki šiol ten yra žieduojami paukščiai, kurie pavasarį į vieną pusę, rudenį į kitą pusę migruoja, pirmin ir atgal. Ventės ragas daugelį metų turėjo dar ir savo tokią navigacinę funkciją. Ten stovi švyturys, kuris natūralu, dabartiniai technikai, esant jau savo funkcijos netlieka, jisai likęs kaip architektūrinis paminklas tik tai, galima užlipti, pasigerėti gamtą. Rusnė yra dar vienas kraštas, kurį be jokios abejonės reikėtų paminėti, ar ne? Taip, Rusnė yra unikali sala, tai yra didžiausia sala Lietuvoje ir turbūt jauniausia žemė.
Rusnės salai yra maždaug apie 4000 metų. Didingai skamba 4000, bet jeigu žiūrėtumėm pagal žemės amžių, nu, tai yra visiškas kūdikis, yra labai jauna ir labai besikeičianti sala, nes pati sala yra suformuota potvinio sąnašų. Jeigu įsivaizduotumėt, po truputėlį nuo mažos salytės jinai pradėjo formuotis ir dabar po kiekvieno potvinio sala padidėja, na, kilometrą, kartais pusantro kvadratinio kilometro, jeigu taip įsivaizduojat žemėlapis, jinai auga į Kuršių marių pusę. Na, sako, jeigu tai procesai nesikeis, tai per 500 metų mes su Kuršių nerija susijungsim. Va, bet Rusnės sala, aišku, yra unikali savo gamta, tai yra natūrali Nemuno delta, kokiu Europoje yra išlikę labai labai mažai. Pagrindė deltose buvo statomi uostai, nes tai yra pinigai, tai yra strategija, jeigu mes pažiūrėtumėm, Riga, Hamburgas, Gdanskas, visi pastatyta upių deltose. O mūsų užtoja Kuršių nerija, todėl Rusnė liko tokia unikali savo gamta ir dabar aš taip visiems sakau, tai yra briliantas Europoje. Nes šitie potvinio vandenys, ta laukinė gamta, kuri čia pabunda pavasarį ir kada gali šimtai tūkstančių paukščių čia atskristi, rasti ramų prieglobstį, tai tikrai yra labai labai unikalu. O uostadvaris kuo išsiskiria? Aš esu girdėjęs apie šią vietą, bet jūs pagilinkit mano žinias ir paaiškinkit visiems žiūrovams, ką ten galima pamatyti. Uostadvarį yra švyturys ir yra vandens kėlimo stotelė, istoriška tokia įdomi. O su švyturiu tai irgi įsivaizduokit. Dabar taip jau atsitiko, kad švyturys stovi vos ne Rusnės salos, nu, ne visai vidury, bet gerokai jau žemynė. Ir klausimas, kas stato švyturius vidury salos? Tai va čia iliustruoja tą salos augimą. Kažkada ta švyturys stovėjo ant marių kranto. Tai buvo ne taip senai, tik prieš 130 metų. Dabar nuo švyturių iki marių yra 3,5 km. Tai va taip žaibiškai auga šita sala. O Rusnės saloje be vandens dar yra kažkas, ką vertėtų pamatyti? Taip, tai yra centrinė gyvenvietė. Pačioj Rusnės saloj yra centrinis miestelis ir 4 kaimai. Bet centrinė Rusnės dalis yra tikrai įdomi. Bažnyčia, kurią dabar galit pamatyti, yra pradėta statyti 1417 metais dar kryžiuočių ordinu. Pagal planą ten turėjo stovėti stipri gynybinė pilis, vėlgi iš kurios būtų puolama Žemaitija, bet kadangi po to jau atiduotas buvo kraštas be karo, tai bažnyčios gynybinė pilis toliau nebevystoma, bet jos vietoje atsirado bažnyčia. Rusnėje tikrai yra ką pamatyti, įjunkit vaizduotę, bandykit ant dabartinių stogų, kurie sovietmečių uždengti šiferių, uždėti čerpes, šiaudinius stogus ir tikrai pamatysit unikalų, reiškia, tokį miestelio centrą. Apie Rusnę tikrai papasakot ne vieną įdomų akcentą. O kalbant apie Mingės kaimą, ką ten galima išgirsti, ar yra kažko panašaus? Na, Mingės kaimas turbūt yra garsėjantis Lietuvoje kaip lietuviška Venecija, nes tai yra vienintelis kaimas, kurio pagrindinė gatvė yra upė, kuris jungia, bet žinot, jums vietiniai žmonės pasakytų, kad čia tokių kaimų buvo daug. Ir tiek Rusnės saloj, sakykime, Skirvitėlės kaimas, ar dar buvo lygiai toks pat upinis kaimas. Namų struktūra, užstatymas, viskas buvo orientuota į upę. Na, bet Rusnėje taip atsitiko, kad sovietmečių buvo pastatyti tiltai ir šitie kaimai prarado savo unikalumą. O Mingė, kadangi buvo labai apleistas kaimas sovietmečių, nu gal kam atrodo keista, nes Mingiai dabar tikrai labai išvystinta infrastruktūra, bet sovietmečių ten žmonės degino sodybas tam, kad gautų būtą kolūkio centre, nes gyventi ten buvo sunku. Tiltas nebuvo pastatytas ir Mingė išsaugojo savo unikalumą. Iš viso to, ką mes kalbėjom šio pokalbio metu, ką jūs išsirinktumėt vieną kaip savo mėgstamiausią vietą, kurią visiems, visam pasauliu rodytumėt, jeigu turėtumėt tokią galimybę? Na, aš vis dėlto turbūt kvieščiau gamtos mylėtojus atvykti į šitą kraštą pavasarį. Tai yra, kada dar yra vanduo, kada dar yra paukščiai, kada yra gyvūnai. Turint kantrybės, pasivaikščio takais, na, tai toks savotiškas safaris, tiek paukščių balsų, tiek gyvūnijos, tiek visų dalykų. Aišku, puikiai suprantam, tai nėra kelionė automobilių, tai nėra labai patogi kelionė, bet pasitelkus kantrybę, smalsumą, kodėlgi ne. Ir man labai džiugu, kad va, šita šaka labai labai vystosi Lietuvoje. Vis daugiau žmonių atvažiuoja, žinot, nu, nežiūri gamtą kaip vartotojai.
Jie nori pažinti, jie nori ją įsiklausyti, jie vaikšto ramiai, prisitaiko prie visų šitų dalykų. O aš dabar galvoju, kaip suvalkiečiai turi savo tokį, sakykime, himną, kai sirpsta vyšnio suvalkijos, tai Ovidijaus Vyšniausko sugrįžti į Šilutę, pas jūs yra kažkas panašaus? Taip, ta daina skamba Šilutėje per miesto šventes, dar kažką. Taip, šilutiškai kažkaip jo susigyvenę su šitą dainą. Gera žino, tai linkiu, kad turistai ir žmonės, kurie norėtų atrasti tą Šilutę, atvyktų ir vėl sugrįžtų, kaip toj dainoj. Tai ačiū Jums labai už pokalbį. Dėkuoju Jums. Projektą finansuoja Europos regioninės plėtros fondas.